Šiandien laidoje žiūrėkite. Tie dabartiniai jūsų klientai dažniausiai yra atsitiktinumo pasekmė, suprantate. Tai buvo, nes jie priėjo, mes susitikom. Ne, tai čia, sakyčiau, būtų revoliucija mūsų darbe, jeigu jūs tą padarytumėte. Praėjusią savaitę palydovų komponentų konstruktorius palikome ISM vadybos ir ekonomikos universitete. Kalbantis su verslo rinkodaros strategijos specialistu Benu Adomavičiumi, pavyko įsiaiškinti, kad stendas tarptautinėje parodoje jiems nėra pats geriausias būdas ieškoti klientų. Taip pat nuspręsta, kad ateityje reikės pasirinkti, kurį vieną iš kūrimų produktų vystyti, o kuriuos padėti į lentyną. Dar vienas Beno Adomavičius patarimas verslininkams iš Nanoavionikos – susikurti klientų paieškos planą. Tie dabartiniai jūsų klientai dažniausiai yra atsitiktinumo pasekmė, suprantate. Tai buvo, nes jie priėjo, mes susitikom, turėjom pažįstamą. Tai yra gerai, už to reikia kabintis, viskas čia tvarkoja. Mano mintis truputėlį yra, kad jūs pagalvokit, o kokie klientai, kokie ryšiai būtų naudingiausi. Ir tuos reikia kryptingai medžioti. Žinot, kai medžiotojas eina į mišką, jisai neina medžioti visko. Jisai nešasi tam tikrą šautuvą, tam tikrą amuniciją nešasi, eina į tam tikrą vietą, medžioja tam tikrų laikų, nes jis žino, tada tikimybė didžiausia. Ir tai ne visada grįžta nušovęs. Jūs dabar einat medžioti labai, net neaišku, kuo čia užtaisyta šautuvą ir kokie tie žvėrys bus. Bet jeigu jūs kryptingai nemedžiosit, tai žinot, gausis, kas papuolė į spąstus šiuo metu, o tai jūsų įmonė labai tampys. Specialistas taip pat patarė nepamiršti matuoti, kokius rezultatus duoda įdėtos pastangos. Tai nėra labai smagus dalykas, bet ant kiek tie žingsniai efektyvūs, kiek išleidimas 1000 eurų vaikštant į pietus parodose daugiau pritraukia klientų lyginant su būdelės turėjimu, 3 žmonių stovėjimu, tie sprendimai jie tampa lengvesni, jeigu mes turime į ką atsiremti. Mano paskutinis palinkėjimas ir ko gero svarbiausias dalykas yra toks. Žmonės perka ne techninės specifikacijas, ką iš to gausiu. Jeigu jūs galit naudas iš savo produktų susiaurinti iki vienos trumpos žinutės, sutaupo 40% vietos, 3 prailgina palydovo gyvavimo laiką ir išeiti su tuo, tada jums bus kur kas lengviau pritraukti tuos žmonės ir toliau su jais dirbti ir paversti tą jūsų eksperimentą, kurį įsivėlėte, ir hobį į kažkokį realų verslą. Na, jeigu sėkmė bus, gal ir industrija Lietuvoje. Linkiu sėkmės. Ačiū. Ačiū labai jums. Tai buvo labai naudinga ir galiu pasakyti, kad pakankamai įkvepiantis pokalbis buvo. Aš turiu papildomai galėčiau pridėti tai, kad kas iš tikrųjų įstrigo, ar ne, tai būtent lokio medžioklė, tai yra pardavimų technikos efektyvinimas, nes iki šiol tai, ką mes darėm, ar ne, įmonės įkūrimo pradžioje, tai buvo tiesiog gaudymas bet kurių klientų, bet kurių rinkos dalyvių. Ir tiesiog tikslas būtų toks, kad medžioti mešką, tai yra tiesiog rasti pastovų klientą, kuris pastoviai pritraukti įmonę pajamų ir tas pats pardavimo ciklas taptų pigesnis. Labai ta pati metafora gerai yra lokio. Mes automatiškai, sakykime, su techninė dalim, su technologinė dalim kartais galbūt kas ir yra šiek tiek kabutėse paprasčiau, kad mes aiškiai žinom, aiškiai matom identifikuotą problemą. Tai būtent ta lokio metafora mums padės identifikuoti problemą ir pardavimų srityje. Mes pradėsime įsivaizduoti, kad mūsų klientas yra lokys, kurį reikia sumedžioti automatiškai. Tada pradėsi domėtis, kuris mėgsta medžioti, ką jis mėgsta valgyti. Poreikis klientą įsiaiškinti. Taip, tai mes iš tikrųjų turim daugiau akcentuotis į kliento poreikius ir įsiaiškinti tiksliau kliento poreikius. Gavusi specialisto patarimų, Nanoavionikos komanda jau gali dėliotis planus, kaip medžioti klientus, žinoma ir konstruoti antrąjį palydovą. Tuo metu kitos įmonės tik pradeda analizuoti, kokių patarimų jiems išsakė laidos startas mentoriai. Bepiločio aparato entuziastai iš Mano sparnų bendrovės prie mentorių stalo užtruko trumpiausiai iš visų dalyvių. Jie sulaukė priekaištų, kad dar plaukioja idėjų lygmenyje, neturi konkretaus verslo plano. Tačiau įmonė išsinešė dovaną, kurios negavo nei vienas kitas dalyvis. Profesorius Vladas Algirdas Bumelis netikėtai pasiūlė įmonės veiklos pavadinimą. Tai gal jūs tą viską pavadinkite išmaniuoju turizmu? O, super. Ačiū uždėjęs. Jums to geros idėjos.
Įmonės atstovai profesoriaus dovaną pasinaudojo. Anksčiau daugiausia kalbėjo apie pilotų mokymus, dabar dėmesį konstruoja į turizmą ir bepiločių pritaikymą kelionėse. Vaizdžiau tariant, į išmanųjį turizmą. Gavom tikrai geros konstruktyvios kritikos. Gavom netgi pasiūlymą savo projekto pavadinimui, kurį ko gero ir naudosim, tai išmanusis turizmas. Taip pat tokios kritikos maždaug ir tikėjimas dėl skaičių ir konkretumo. Tai ką stengiamas daryti, kad iš tikrųjų klausys tos kritikos ir daryti sprendimus, tai jau išsiuntėm grupę pusę savo komandos į Ispaniją, kad grinai pradėti dirbti su projektu, kokį mes darysim ten, su tomis vietomis pradėti mėgsti ir pagaliau pradėti skaičiuoti, kiek gali kainuoti mūsų šitas visas dalykas. Mentoriams kilo didžiausi klausimai dėl to, kad jie pasigėdo konkretumo, jie negalėjo apčiuopti, kokia tai galėtų būti paslauga. Kas galėtų būti potencialus jūsų klientas, kaip būtų galima išnaudoti tuos bepiločius skraidančius aparatus. Gal jau dabar jūs esat pasistumėję praėjus tam tikram laikui, gal jau dabar galėtumėt pasakyti ir mentoriams, ir žiūrovams, kaip realiai reiškia tas jūsų projektas, ar išgrynot tą patį projektą, tą pačią paslaugą, ar išgrynot? Tai Ispanijoje dabar vyksta tas konkrečių paslaugų vietinių teikimo ieškojimas ir gryninimas, o vietoje mes tengiamės susifokusuoti ties tuo turizmo paketu, kurį žadėsim siūlyti. Nusprendėm, kad tikslinę rinką ko gero darysim savo jaunom šeimom, nors Lietuvoje jų pajamos nėra pačios didžiausios, bet stengsimės bendradarbiaudami su viešbučiais, muziejais ir lankytinom vietom gauti tam tikras nuolaidas, kad galėtume sumažinti kaštus, to pačiu nedaryti didelės kainos. Mano sparnai komanda jau priėmusi sprendimą, kaip vystys savo verslo idėjas. Jie keliauja į Ispaniją ir kurs paslaugų paketą ten. Kitos įmonės į darbus kimba Lietuvoje. Vilniaus Gedimino technikos universiteto magistrantai Aurimas ir Tomas mentorius bandė sužavėti internetu stebimos spynos idėją. Šie buvo atsargūs. Tokia spyna mentoriams pasirodė per mažai inovatyvi ir turėti itin daug konkurentų. Tačiau vaikinai rankų nuleisti neketina. Jie itin gerai įsidėmėjo vieną patarimą. Jie tikrai tiki savo idėją, o kartais nebūtinai investuotojai turi tikėti jūsų idėją. Bet jeigu jūs ją tikit ir norite ją vystykit, bet iš pradžių ją užrakinkit. Tai užrakinkit, kad nieks prie jos neitų, tai tada, kai jau jį bus užrakinta, kas žino, gal laimės. Mentoriai parodė tas vietas, tos taškus, į kurios reikėtų orientuotis iš karto, tik pradėjus kurti verslą ir kažkokį produktą bandant pristatyti, nes būtent patentavimo klausimas dabar buvo pas mus padėtas į šalį, dėl to, kad buvom susikoncentravę ties produkto išgryninimo ir stengsime kuo greičiau domėtis ir patentuoti. O kaip jūs jaučiatės, kaip jums atrodo, ar jums pavyko pristatyti idėją? Galbūt per tokį trumpą laiką ta mintis turėtų susigulėti iš pradžių vis tiek kiekvieno galvoje, jis turi pasverti, ant kiek jam tai yra aktualu, kokią problemą jam išsprendžia ar neišsprendžia ir tada kažkaip gal paprašiau jam yra suvokti, apie ką yra kalbama. Tik užsiminus apie išmaniuosius namus visų akis ir mintis iš karto krypsta į tai, kas jau yra sukurta, kad yra nuo pamatų statomi namai, o čia būtent yra viena funkcija, nuo ko mes ir norim pradėti ir paskui plėstis. Tai būtent su tokio funkcionalumu galbūt ir iš karto nepavyksta sužavėti didelės auditorijos, bet ateityje manom, kad mūsų kuriama sistema tikrai turės pasisekimą. Bet ir kelias diskusijos jau pasimatė, kad jie pradėjo suprasti būtent pačią idėją ir pradėjo labiau palaikyti. Pačioje pradžioje buvo galbūt čia, bet smulkiai, bet pradėjom pasakoti, ką mes planuojam daryti, tai jau jie palaikė mus. Netrukus laidoje. Dabar jau pradėjau virti, viskas galvos įsimaišė, tai realiai iš esmės tai aš nebesuprantu. Mums kokios pagalbos reikėtų, ko mes galėtume bandyti ieškoti, kas yra dažniausiai naudojama. Sveiki. Sveiki. Gavę patarimą užrakinti savo idėją, ieškoti raktų, meistrai atvyko į advokatų kontorą Metida. Čia jos pasitinka patentų grupės vadovas Jacekas Antulis. Ir jau pirmieji specialisto žodžiai Facebooko kartos verslininkams galvose sukelia didelę sumaištį. Iki to momento, kol produktas nėra apsaugotas, tai yra kol nepaduota patento paraiška, apie jį negalime skleisti informacijos viešai. Tai yra, jeigu jūsų informacija yra prieinama viešai, tai tokį išradimą patentuoti jau
neina. Dabar jau pradėjau virti, viskas galvos įsimaišė, nu, tai realiai iš esmės tai aš nebesuprantu. Nes technologinių dalykų ten esminių neatskleidžiam, tai faktas. Bet kad nuotrauką Facebook'e esam įdėję to produkto, ar schemos, ar tai kažkokios tai dėžutės dizaino, tai jau yra. Bet ar čia jau yra atskleidimas? Labai priklauso nuo to, ką jūs atskleidėt. Nes jeigu jūs dėžutę atskleidėt, tai aš taip įsivaizduoju, kad dėžutė tai nėra jūsų išradimas, o būtent tai, kas yra dėžutėje. Tai jeigu yra tai, kas yra dėžutėje, tai yra nesimato. Tai ta nuotrauka nieko, kaip pasakyti, nieko neatskleidžia. Tačiau galbūt jūs prirašote tekstą, ką galima padaryti su šita įranga. Tai čia yra jau idėjos dalykas, bet idėjos pačios nepatentuojamos. Tačiau idėja yra toks kaip ir virusas. Pagrindinė problema, kad tas daiktas turi būti naujas pasaulio mastu. Tai reiškia, kad jis neturi būti žinomas iš viso pasaulyje, vadinamų technikos lygių. Tai reiškia, kad technikos lygis tai yra ta informacija vieša, kuri yra prieinama visuomeniai. Ir jeigu bet kas viešai gali prieiti prie tos informacijos, tai tada jau tokį išradimą patentuoti nebegalima. Tai va čia yra pagrindinė problema. Todėl, kol nepaduota patento paraiška, ne tada, kai išduodamas patentas, o būtent užtenka paduoti patento paraišką. Ir tokiu būdu jau atsiranda ta vadinama apsauga. Internetu stebimos spynos konstruktoriai šiek tiek apsiramino. Konkrečių techninių detalių jie nei internete, nei mūsų laidose dar neatskleidė. Tačiau nuo šiol kalbės įrodys šiek tiek mažiau. Toliau kalbėdamėsi vaikinai išsiaiškina, kad prieš paduodant patentinę paraišką būna atliekama patentinė paieška, kuri gali atskleisti išradėjų nemalonių žinių. Mes vienas prie vieno surandam apie 70%. Ta prasme, tai yra, kaip pasakyti, labai stiprus atmetimas. O dar 20% mes surandam, sakykime, analogus. Nes jeigu surandam vienas prie vieno, tada mes pateikiam ataskaitą jums, tada mes susėdam ir pažiūrim, ar iš tikrųjų taip yra. O jeigu, sakykime, yra panašus, tada irgi yra nagrinėjama ir tiesiog priimas sprendimas toliau judėti ar nejudėti. O trečias tada, kaip ir žingsnis būtų, tai yra paduoti paraišką. Kaip yra su paraiškos pateikimu? Ar tam, kad paraišką pateikti reikalingas asmuo, turintis kompetencijas tai daryti, ar mes galim patys, kurie kuriam tą produktą ir teikti paraišką, patys pildyti viską ir aprašinėti? Tai, sakykime taip, yra du skirtingi dalykai. Vienas dalykas yra paraiškos padavimas. Tai paraiškos padavimas apima tik tai dokumentų paruošimas ir išradimo prašymo pridėjimas ir viską, sakykime, viso šitos dokumentacijos išsiuntimas į biurą. Tai kai eina kalba tik tai apie šitą procesą, jis nėra sudėtingas. Bet jeigu eina kalba apie tai, kad reikia paruošti tą prašymą, va čia visas sudėtingumas ir yra. Todėl, jeigu paduoti paraišką gali ir pats žmogus, ir tai paprastai nebūna jokių ten didelių problemų, tai parašyti aprašymą tai yra problema. Todėl, kad parašyti aprašymą, tai vienas dalykas yra krūva visų taisyklių, pagal ką reikia rašyti, bet antras dalykas, dažniausiai išradimai eina į užsienį ir reikia prisiderinti ne tik tai prie lietuviško patentų biuro ir jų taisyklių, bet taip pat ir prie pasaulinės praktikos. Ir blogiausia yra tai, kad kai paduota paraiška, ta pirminė, nesvarbu kokiai šalyje, pavyzdžiui, taip pačiu Lietuvoje, vėliau taisyti tekstą galima tik į blogesnę pusę. Reiškia, jūs nieko negalit pataisyti vėliau, jau kai eina konkretus nagrinėjimas. Jo, nebegalima. Ir negalima taisyti to, sakykime, aprašymo. Grubiai tariant, ką jūs turit, tą turit. Ir dėl to tas pirminis išradimo prašymo variantas, jis yra svarbiausias. Jaunieji verslininkai sužino, kad gautas patentas toli gražu negarantuoja, kad jų išradimo niekas nekopijuos. Plagiatorių reikės ieškoti patiems išradėjams. Patentas iš esmės neapsaugo, nes reikia vis tiek stebėti, kokie konkurentai atsiranda ir panašiai. Bet mes jau turim nemažai patirties, kad jeigu atsiranda panašus produktas rinkoje, pavyzdžiui, tai išradėjas arba tas žmogus, kuris komercializuoja konkretų išradimą, tai jis iš karto pastebi. Ta prasme, tai labai greitai šitą informaciją yra pasimato. Ir tada, jeigu atsiranda toks aspektas, reikia tiesiog surinkti kažkiek tai bent jau preliminariai informacijos, kieno čia yra dalykas,
kas yra konkurentas ir kokioje rinkoje jis dirba. Ir tiesiog mes suderinsim tolimesnių veiksmų planą, kad užblokuoti tokius veiksmus. Tai Aurimai ir Tomai, ką tik girdėjote specialistom patarimus, koks įspūdis, ar kas nors suglumino? Na, iš tikrųjų, minčių labai daug, informacijos taipogi, dabar beliko tik susidėlioti prioritetus teisingai ir veikti toliau. Žiūrėkit, jūs suglumot, kai buvo patarimas jums ir klausimas apie viešinimą jūsų projekto internete ir socialiniuose tinkluose. Kodėl suglumot? Nes iš tikrųjų dabar labai sudėtinga neskleisti informaciją apie tai, ką darai, ar ne? Ir tiesą pasakius, esame netgi ir nuotraukas kelias idėja, ir keliose straipsniuose interviu davė, tai būtent tai truputėlį ir suglumino dėl to, kad būtent buvo paminėta, jog jeigu jau kažkokia informacijos klaida vykdoma, tai jau patentas kaip ir nebegalima duoti paraiškos, bet paskui išsiaiškinom, jog iš tikrųjų tai yra apie specifinius dalykus, kad nebūtų paminėti specifinių dalykų ir motyvacija tik tai skelia tokie dalykai, kai ką nors naujo sužinai. Ir kai tu matai jau savo aiškesnį kelią į priekį, tai be abejo motyvacija tik tai sauga ir be abejo norim kuo greičiau pristatyti jau be baimių, kad būsim nukopijuoti nelegaliai ar kažkas tokio. Internetu stebimas spyną konstruojantys studentai dar tik pradeda patentavimo procesą. Ato ID, gaminamų jutiklių išradėjas, tai jau padaręs. Įmonės atstovai juos jau pardavinėja mokslininkams, o dabar planuoja plėtrą. Nori juos įsiūlyti įvairių pramonės rūšių gamintojams. Mentoriai šią idėją pasitiko išskėstomis rankomis. Aš sėdžiu prieš būsimus turtingus žmonės. Mentoriai Ato ID kūrėjams turėjo dvi rimtesnės pastabas. Dėl kokybės valdymo jiems nebuvo aišku, ar mes tai atliekam ir kaip tai atliekam. Ir dėl finansinių srautų planavimo, kaip jie yra pagristi ar kokiom tai prielaidom paremti. Bet jūs sutinkat, kad tos pastabos labai svarbios jums, ne? Taip, be abejo, nes kokybės kontrolė yra svarbus dalykas, mes tiesiog gal mums nepavyko atskleisti, mes ją kaip ir vykdome tą kontrolę, bet tiesiog gal reikėtų iš tiesų susidaryti sistemą kiekvienos partijos metu, kad šitie visi parametrai buvo patikrinti, produktas geras, veikiantis ir galime siųsti klientui. Trumpai priminsime, kuo šie jutikliai ypatingi. Mokslu žinoma, kad kiekviena medžiaga skirtingai atspindi šviesą. Tai lyg piršto antspaudai, kurie padeda tą medžiagą surasti ir nustatyti. Ato ID gaminami jutikliai šias paieškas padarė kur kas tikslesnėmis ir pigesnėmis. Įmonės atstovai mano, kad tai turėtų būti itin naudinga ieškant teršalų maiste. Ko būtent reiktų ieškoti, sužinoti išsiruošė į Valstybinę maisto ir veterinarijos tarnybą. Padėti jauniems verslininkams pasiruošęs tarnybos direktorius Jonas Vilius ir jo pavaduotojas Zenonas Stanevičius. Vieną mes užduotį turime, tai antibiotikų analizę ir norėtume sužinoti, kur dar mes galėtume pasitarnauti. Ne, tai čia, sakyčiau, būtų revoliucija mūsų darbe, jeigu jūs tą padarytumėt, nes mes asmeniškai, ypatingai pasienį, mums yra labai aktualu, kas įvažiuoja į Lietuvą ir mūsų inspektoriai turėtų tokius dalykus. Tai įsivaizduokite, nereikėtų nei stabdyti, mes, pavyzdžiui, stabdom po 5, po 3 dienas krovinius, kol atlieka tyrimą. Ir jeigu mes turėtumėm tokį ekspress metodą, tai čia ypatingai ir pieninėms, ir vartotojams čia padėjimas būtų. Ir aš manau, ypatingai aš kalbėjau, kad antibakterinių medžiagų naudojimas yra labai labai aktualus, ypatingai Europoje. Ir čia jūs ne tik tai išgarsėtumėt Lietuvos mastu, čia praktiškai europiniu ir pasauliniu mastu, jeigu jūs tą padarytumėt. Ypatingai, jeigu dar aš galvoju dėl kitų cheminių teršalų, jeigu galėtumėt padaryti, pavyzdžiui, dėl pesticidų, herbicidų, dėl hormonų ypatingai. Mums kokios pagalbos reikėtų, ko mes galėtume bandyti ieškoti, kas yra dažniausiai naudojama, kokie junginiai, kokios problemos. Galbūt jūs galėtumėt mums parekomenduoti, kur mums tiksliau kreiptis, kokie žmonės mums galėtų suteikti analizai medžiagos. Ir kur... Už mus daugiau nieks jums negali suteikti, tik mes galim suteikti, nes mes tikrai labai gerai žinome tą situaciją. Ir aš manau, kad mes tikrai jums galim su institutu mūsų kaip tik pasirašyti, jūs galite sutartį ir mes tikrai galim pateikti medžiagą, ką mes nustatom, kur randam ir jūs, kad mes turim patvirtinančius metodus, o jūs, pavyzdžiui, irgi analizuojat, kaip sutampa tie. Jūs galite laisvai tą daryti. Kas yra labai džiugu, kad ši laboratorija maisto veterinarijos tarnybos mums galės suteikti tikrus pavyzdžius, kuriuose tikrai yra kažkas, kas turėtų būti surasta. Kaip mes ir esame kalbėję, kad tas pritaikomumas teoriškai jis yra labai platus. Ir mūsų tikslas yra įsiaiškinti būtent prioritetinę tvarką, kur turi būti mūsų technologija taikoma.
Tai būtent ir mes pradėjom šiek tiek jau nuo pieno tyrimų ir šiandien galime kaip daug peno ateičiai, tai yra kokių tyrimų dar reikia ir kurie yra aktualiausi. Aš įsivaizduoju, čia jūsų bus pagrindė tokie ekspres greitieji metodai, o patvirtinamieji bus visai kiti metodai. Pavyzdžiui, jūs, kaip jūs sakot, nustatėt, kad ten yra, tada mes jau tą krovinį, pavyzdžiui, važiuojantį iš karto į šoną ir tada jau mes tyriam su chromatografais ir taip toliau. Tais metodais, akredituotais metodais, nes tai yra teisinis dalykas. Įsivaizduokite, 20 tonų ar ten 100 tonų reikia išimti iš rinkos, tai yra ekonominiai nuostoliai verslas. Būna ir laivai, ir geležinkeliai, pilni tai čia. Ir mes kartais išleidžiame tikrai bereikalingai pinigėlių. Tikrindami, pavyzdžiui, randam tik tai 1-2%, o tikimai yra labai brangus. Tai mes galėtume patikrinti kiekvieną krovinį. Ir praktiškai, kuris įvažiuoja į Europos Sąjungą, į Lietuvą. Ir tada, kuris jau yra įtartinas, iš karto pagal ekspres metodą siunčiame į laboratoriją. O dabar mes atliekame tik pagal rizikos vertinimą. Aišku, pagal rizikos vertinimą atliekama tai kas 10, kas 30 partija tyriama. Ir tyrimas užtrunka ilgai, tai čia būtų ir verslui padėjimas labai greitas, kadangi tai yra labai greitai pravažiuojantis tas krovinys ir nereikėtų laukti tyrimų. O dėl sukėlėjų, pavyzdžiui. Sukėlėjų, pavyzdžiui, salmonella, listerija, kiti sukėlėjai. Pavyzdžiui, ypatingai mums dabar aktualus klausimas maisto virusiniai susirgymai per maistą, nes praktiškai žmonės susirga, bet pasirodo, kad čia nėra jokių ten bakterijų, bet yra virusinis susirgymas. Ir jį nustatyti yra labai sudėtinga, bet gal irgi tai yra ateities klausimas. Taip, tai ateities klausimas ir aš toliau nuo spalio mėnesio tęsiu doktorantūros studijas kaip tik biochemijos institute. Ir tai bus tiesiog tolesnis mano tyrimo vystimas. Bet šiuo metu mes kaip įmonė labiau akcentuojam, tiesiog neakcentuojam, bet orientuojamės į paprastesnius, kažkokių tai cheminių preparatų aptikimą, nes tai yra paprasčiau tiesiog. Pradžiai norim nuo paprastesnių dalykų pradėti. Jutiklių gamintojai vizitą maisto ir veterinarijos tarnyboje baigė apsirūpinę dar ne užsakymai savo produkcijai, o pažadais parūpinti teršalų, kiek tik reikės. Tačiau to jie ir ieškojo. Kitoje laidoje matysite. Reikia visą laiką su 2-3 investuotojais diskutuoti paraleliai. Tenka dažnai susidurti su situacijom, kurios iš pažiūros atrodo be išeities. Laidą pristato Mita, laidos globėja Ūkio ministerija. Laida finansuojama Europos regioninės plėtros fondo lėšomis.